nu, tai kiek man teko domėtis, tai drifte yra tam tikros zonos, nuo kurios turi prasidėti slidimas ir baigtis. Tai yra vienas iš vertinimo faktorių. Po to, aišku, turbūt svarbus dalykas yra tai, kad mašina negali važiuoti neslystanti. Irgi yra labai svarbus vertinimo faktorius. Trečias turbūt yra, nu, manau, kad greitis yra irgi labai aktualu, kokiu greičiu tai yra įveikiama. Nu, tai prasme, slidimas šoninis greičio. Ir kai važiuoja poroje, tai yra sinchronas yra labai svarbu, kad išlaikyti tą vadinamą priekį važiuojantį automobilį, kuo arčiau būti jo ir tuo pačiu išlaikyti ir tą kampą slidimo. Na, aš taip driftą esu rimtai matęs vieną kartą, bet tai man driftas, sakykime, kaip vat, jeigu su sporto kažkokio sulyginant, toks į dailų čiuožimą panašus. Tai aš žinau, kad ten šiaip ir kažkokia ir pasistatymo kampas liktai ir ten tie checkpointai yra, sakykime, kuriuos ten reikia kuo arčiau pravažiuoti ir taip toliau. Žinau, kad kiss the wall toks terminas yra. Tai va, ir turbūt, nežinau tiksliai, kaip jie tai daro, bet žinau, kad yra trys minimum teisėjai turbūt, ne, ir ten tada balų suma jau iki 100 kažkaip jie ten minusuoja baliukus. Ir gaunasi, kad ten geriausiai, kiek žinau, 90 plus ten renka dažniausiai. Tai va, ten sekam šiek tiek Benediktą, kaip jiems sekas važiuoti ir taip, nesu tikrai specialistas drifto, bet labai gerbiu tos vyrus, man labai gražu pažiūrėti. Drifte kas daugiausiai taškų surenka? O paskui yra labai neužka, kokius tris parametrus. Man atrodo, už kampą, už greitį ir už efektyvumą. Valdymai, ir kiek galima gal daugiausia taškų? 100? Jo. Viskas žinoma. Jau tuoj galiu varyti driftą. Nu, aš nesu specialistas, bet kiek teko domėtis, tai kas išlaiko daugiausiai greičio, kas išlaiko daugiausiai kampo, kas susirenka geriausiai clipping pointus ir kuo arčiau clipping pointo. Ir o su stilium, tai nežinau, kaip ten tas stilius traktuojamas iš tiesų. Tai turbūt plus, minus arba balais, nežinau. Kiek gali būti balų maksimaliai surinkti? 10 arba 100. Kas geriausia linija pravažiuoja nustatytą trasą taip pat. Ten yra tie vietos, kurias turi priliesti arba galų, ar ten priekio automobilio, aišku, slystant šon. Gauna balus, yra stilius, trasos įveikimas ir dar kažkas. Gal greitis kampas, nežinau tiksliai. Tai kiek galima maksimaliai surinkti balų? 100. Kuris surenka daugiausiai taškų. Ir kaip taškai už ką yra duodami? Greitis, įspūdis, trajektorija, kampas. Kam? 100. Nu, kiek girdėjau, tenai reikia surinkti kuo daugiau taškų. Imdamas galinį automobilio dalim ten kugelį. Kuo arčiau pravažiuoju kugelį, to daugiau taškų gauni. Kiek aš... Galima maksimaliai taškų gauti. Pagal mane 100. Nu, šiaip driftą žiūrėti aš mėgstu, man visai patinka. Iš esmės, čia kaip egzaminas, jo, aš suprantu, reikia pasakyti taisyklės kokias, ne? Nu, aš kiek matęs važiuoja kvalifikaciją iš pradžių, tai turi suvažiuoti tam tikrom trajektorijom, slysdamas nepertraukiamai. O paskui būna poriniai važiavimai ir turi atkartoti priekį važiuojančio judesius, ar ne? Ir slys šonu lygiai taip pat, kuo arčiau, palaikant kuo mažesnį atstumą. Tai va, tai gražu, man patinka. Apie driftą žinau turbūt tiek, kiek apie nagų lakavimą. Tai spėsiu, kažkur esu girdėjęs, gal 80 taškų yra maksimumas? 100, ne? Ok, žinosiu, 100, bet žiūrėk, netoli, ne? O vertinimas, tai turbūt ten koks nors ten status kampas, kuo statesnis. Yra kažkokios zonos supieštos, kur turi pataikyti tą zoną persimesdamas, ten palėtėjai, nepalėtėjai, turbūt arčiausiai, ten bamperį kur nors biškį brūkštelį. Tai kažkaip tai. Nu tai šiuo metu kiek figuruoja, tai Čirba, Vasiliauskas, tokie, kuriuos aš pagrindinė žinau, nu ir daug kitų yra ten super vyrukų, kurie tą dalyką daro su Vasiliausku asmeniškai.
turiu visą laiką kontaktų, kas liečia ten techninę pusę. Labai tą vyruką, kaip sakant, gerbiu už jo techninius sprendimus. Tikrai tie automobiliai, kurie gimsta pas jį, vadinkim, dirbtuvėse, yra nu, tokio, vadinkim, sakyčiau, pasaulinio lygio ir labai fainai. Aš labai, kaip sakant, kaip minėjau, vertinu ir gerbiu tokius vyrukus, kurie sugeba, reiškia, padaryti tokią techniką, kuri nenusileidžia ir Europai, ir pasaulyje. Tai mes turim tikrai lietuvius ir netgi tie, kurie gamina agregatus, tokius kaip važiuoklės, ten specialias, reiškia, visus kitus komponentus, kurie skirti driftui. Tai nu, super, lietuviai, kaip visada, jie yra geriausia. Taip, Vasiliauskas, tas pats Čirba, ne, žinau, kad Čirba ir Čibirka yra du tokie. Tai va, toliau, šiaip man pastaruoju metu apskritai su pavardėm ir vardais sunku yra, tai bet Vaškelis yra Aurimas, ne, tada, na, žinau keletą tokių, kurie ten semi pro lygo, nes draugai tiesiog yra, tai... Tai su Sandėliuku važiuoja mano senas buvęs kolega iš dar kai Kraftė dirbamo būdu. Tai žinau keletą, tikrai nesu visiškai, sakant, plikas nuogas apie driftą, bet aišku, manau, kad kas yra gerai, tai kad pastaruoju metu galbūt mažiau tos konfrontacijos tarp visų motorsporto šakų yra tiesiog. Matom, va, žiedė važiuoja ir realistų, ir drifterių, ir visko. Tai manau, kad ir tas pats, va, pavyzdžiui, Indrė Senkutė, į driftą atėjo iš žiedą. Tai ta migracija nevyksta, kas yra smagu, kad driftas dabar, aišku, pakilimėjo. Vasiliauskas, Čirba. Žinau, bet dabar užkrito. Ivanulė. Nežinau daugiau gal. Nu, žinau, bet neatsimenu. Mantas Kulvinskas, Benediktas Čirba, Andrius Vasiliauskas, kas man dar į galvą šauna? Sandra žinau iš moteriškių, Indrė žinau iš moteriškių. Čia turbūt dėl to, kad vyriškos lyties atstovas esu ir žinau, kad moteris važiuoja. Tai turbūt, man asmeniškai čia turbūt labiausiai girdėtos pavardės ir pasikartojančius. Yra Vasiliauskas Čirba, Jezus, dabar taip greit, Ivanulė, Norbė ir Norbės brolis, dar ten visokių, Vasiliauskiukas jaunesnysis. Nu yra daug, dabar va taip greitai neina suvesti. Ai, dar klaipėdiečių neišvardinau drifterių, Jezus, Vindžigelskis yra... Po to Maks Preišas, va. Asmeniškai ar šiaip žinau? Ką žinau, Ivanulė, Vasiliauskas, kitas Vasiliauskas. Blema, čia dabar prigavai, kai reikia visus išvardinti. Urtos visi, tik vardų neatsimenu. Iš matymo žinau, Salvijus. Ką žinau, kas čia dar? Aš? Ne, aš jau senai nevažiuoju. Aš, lemba, iš senų labiau atsimenu. Balys Darius, Timas. Kas čia dar? Tadas Lučkaitis kažkada važiuodavo. Sabonis geras drįvis. Savų laikų buvo. Tarp varžybų. Galvoju, kas čia dar? O, lemba, Arna Dyburį, va, pamiršau. Iš senos gvardijos dar jisai suvažiuoja kars nuo karto. Nežinau, ir daug jaunos hebros yra, kurių nežinau vardų pavardžių. Taip, žinau daugiau, bet dabar, žinai, kaip prigavai, dabar sunku visus išvardinti. Nu, kad aš nelabai ten, tai, nu, turiu porą draugų, Kulvinskas, čia, kur vežia labai greitai mane Kačerginiai, kur mes tiesiai taip nuo kalno nesileidžiam, kaip jisai skersas važiavo. Tai buvo labai įspūdingai, nu, su Čirba irgi turėjom reikalų, nu, kur artimiau draugavau, o pažįstamas, o daugiau tai nelabai aš tenai toj virtuvėj gaudausi ir kažką tai reikalų. Padėjau iš techninės pusės gal, mechaniko pusės. Vasiliauskas, teko važiuoti su juo šalia, tai užskaičiau patirtį Kačerginiai, tikrai patiko. Nu, Čirba, aišku, visi žino. Ivanulė, va, kažkaip į ralį atėjo, tai taip susipažinom irgi artimiau. Žinau vieną kitą.
pasaulio nežinau nei vieno drifterio, nes visiškai nestebiu drifto varžybų, o Lietuvos tai tikrai seku ir man labai patinka, ką daro Benediktas Širbas su savo komanda. Po to tikrai žinau, kad yra toks drifteris, kurio nežinau nei vardo, nei pavardės, bet jisai žinau, kad jisai labai prisideda prie ten tų santykių, kur ten vyksta, ten biški į šonę. Tai jisai man irgi patinka, nors nežinau nei vardo, nei pavardės. Tai viskas, daugiau apie driftą nieko nežinau. Nu, tai mes kaip turbūt matome, BMW automobilis pats turbūt populiariausias yra. Lietuviškoje aplinkoje. Tai aš juos tokius ir matau, tų visų lyderių. Kaip suprantu, kuo daugiau arklių, tuo tu gali didesnių greičių važiuoti slystant šonu. Tai aš manau, kad tas 1000 arklių ar tarp 8000, tai yra toks optimalus yra, reiškia, skaičius, kurio tu gali nusukti ratus prie didelio greičio ir laikyti tą vadinamą kampą. Aš manau, kad kiek aš esu matęs Amerikoje, tai Corvette yra pati tinkamiausia mašina driftui ir gaila, kad Lietuvoje jos nėra. Tai C6 Corvette yra neužmušamas daiktas, LS3 motoras, ten visko užtenka stok, ta prasme. Ir toks yra Forsbergas, berods drifteris pakankamai kietas Amerikoje, tai jisai kaip savo tą missile, kaip sakant, drift missile karą naudoja būtent C6 Corvette ir ten neužmušamas daiktas. Ten po kelis sezonus neprikišęs nagų važiuoja. Tai va, tai turėkit omeny. O šiaip dalys nebrangios yra Corvette. Jaučiu, kad BMW ir 800 kur? Nežinau kaip faktas, pagal faktą tai nežinau, bet pagal tai, ką ant simuliatoriaus esu bandęs, tai tikrai viskas lengviau prasideda nuo 500. Tai sakyčiau, jeigu greitos trasos, tai 500 plus, jeigu lėtos trasos, tai bent jau 300, 3PM. Aš rinkčiausi Eurofighterį. Populiariausia, kaip visada, yra BMW. Ne visada su BMW varikliu, kokie 2JZ būna, bet dabar jau ir populiaru ir BMW variklis, V8, su turbo, be turbos, nu daug visokių. Nissanų praktiškai nebelikė Lietuvos žemėj. Nedaug, o Ivanulė vienintelis jaučiu. Tai tiek. Kiek arklių reikia turėti apūrėm? Kiek žinau, šiemet sumažino padangos plotį, tai jau galima mažiau tenai, gal 5-50 užteks. Nu, gal biškį daugiau, 700 ir plius. Kur važiuot? Aš manau, jeigu važiuot semi pro, tai užtenka V8 su kokiais 300 plius minus, o pro 700 plius. O brandas gamintojas? Kol kas pro matom, kad E92 su 2JZ arba su SPM5. Nu, bet tai dabar jau ten su skaičiais nenustebinsi, jau kai girdėjau 1000 ir daugiau, tai manau, bet jos reikia suvaldyti. BMW, bet neatsilieka visokie japonai, kiek girdėjau, ten seni modeliai labai populiarūs. Dabar driftė važiuoja netgi ir kiek aš mačiau, ir Opelis net kažkoks tai važiuoja. Perdarytas. Taip kad čia kiekvienas vairuotojas renkasi pagal save. Nu, man tai tinkamiausias būtų Subaru ant šlapios dangos, nes ant sausos turbūt sunku būtų. Šiaip tai, nu, aišku, galas varomas, tai turėtų būti pasukamumas tas tinkamas ir nežinau, iš tikrųjų apie tokius dalykus šneku, kur nelabai suprantu, bet esu žiūrėjęs, tai tik tai iš toli galiu papasakoti, bet šiaip tai, nu, arklių gal ten per daug nebūna, aš taip įsivaizduoju, ypač kai įspūdį paliko, kad kačerginiai būdavo ne uphillas, o downhillas, tai ten aišku jau tų arklių turbūt labai daug reikia, kad spėt, kiek arklių reikia? Nu, aš taip įsivaizduoju, kad ten be kokių 800, tai nelabai ką parodysi. Pro lyga, ne, nu tai automobilis turbūt vis tiek turi būti galų varomas, o turbūt jau kokia markė, tai kas kam prie širdies, tarkim, aš šitai markiai esu lojalus, o kiti tai turbūt svarbu galų vedamų būtų, ar ne, ir arkliai, nu turbūt nuo kokių, nuo, sakyčiau, nuo 400 gal jau į pro, ne, nes mažiau tai gal būtų mažoka. Realiai nuo 7. Ok, nu tai va, visos mano žinios apie...